Padarė, pakankamai. Jo, jo, jo. Du, dar vienas guliai, guliai. Tau. Neturi dar vienas. Opa, na. Čia jo voja, ką? Čia jo voja, sako, reikia programikę tą pasileisti. Kokia čia jo voja? Leisti keuliai bažyčią, tai ir ant rytoriaus užlips, reikia atkovot. Gerai pasakyti. Ai, reikia dar pastatyti du fortifikationus ir pasimtam MG. Pra. Vieno kilo pritrūko, nu tu ble. Atsiva, mūtsiva, birbingenį. Daugiau nieko. Senai priminiai. Metai laiko genio jau, su pusė. Jo. Kaip birbinam genį. Birbingenį, motherfucker. Pirmąją šiek patulką. Nu, ate. Gražiai kabė. Aš pasigražiai su tavim. Yeah, I'll fix you. Ir stačiu keliu. Buvo, aš kažką taip dariau. Take this ammunition. Mėginsiu tanką. Aš lėktuvą. Aš lėktuvą. Tanka. Lėktuvą. Tanka. Jie pavogė. Ne. Tai tanka. Tai yra lėktuvą. Pamatai, katės, mirė Grumpy Cat. Kaip? Mirė Grumpy Cat. Jo? Rimtai? Jo. Šiandien po 7 metų gražaus gyvenimą. Jep. Planas minimum. Nes kaip sakė Melija, ką kitą dieną? Nepavyko? Nieko tokio dėti, kitą dieną. No. Sako, kodėl žydo nosis didelė? Nes oras nemokamas. Tai čia počino. Oho. Vai, tėtė, Amelija, aš tu vieną ranką dar čia dar bandau. Jis matyt, kas už nugaros pas mašiai. Oh my god. Kaip niekada smagiai. Oi. Šagunas, jau galvojai. Blamba, kaip jisai nunešė? Eina. Iš ko tai trakės parėjo? Mano. Mane viskas. Ne, viskas, mėly, bet. Mane viskas. Mane viskas. Mane viskas. Mane viskas. Mane viskas. Pabjau. Okei, padalyvavom, ne? Lygo pasiems jau viską daug. Nepadėjo. Ne, gal gudėlis tiesiog kitą kartą. Kuri? Žiūrėsim, kad jis suprano lygelį. Apiškinkit čia jūs visiau savai. Reikia nuotaiką sugadinti savo. Faktas. Einam sekai čia dar. Gerai, gal tu nam? Da, baigit iš šau, gyti iš šau. Ato. Po kairę. Vada. Labai gerai. Tarnas yra laukia. Dar, jėzau. Fuck off. Sakant. Nu, stepas pjauna. Malaci, va čia tai hevra dirba. Na ką, stepai, išėjina visi. Pala, aš paspausiu, gerai suspausiu. Čia žinok, man įdomu, visai bėgai žiūrėti. Nu, kaip pica ypač valgo, ne? Išėjai. Ir mūkas neašęs visai čia būtų geras.
Jo. Vala, vala, papjaukim. Vėmis? Bet tai žiūrėkis, paskui visi jau neužsruoštų greitai. Eik. Žinoma, čia vadinam skulkos. Nors kartą, papjaukim. Neišėjo, papjaukim. Ainešim. Na, pralaimėsim tai. Aš atsilieku, nušausiu jūką. Nokinau. Ne, pjovis tapas. Tai manęs vos nenušovė dar. Ta man nušovė. Na. Vat ir pjovimai. Nu, atbūt paskui prikolas, kad visus iššaudytų. Taip nebūna. Jisai ne kurva čiak nori jis. Jisai čiak nori jis, kurva. Kas toksai? Tas paskutinis. Trysia. Laukiam. Ketvirtas prie balto, atsilieka. Paimam tą ketvirtą ir paskui perveiks jį. Tarp dėžių, snaiperis. Šiaro. Bliot! Kas čia buvo su ginklais pernuose? Su šiko, nebeturiu šovinių tam ginklais, abys. Kuriam? Mano ginklam vienas ir vienas trečias. Greitai. Atiduok mano sėgį. Iš karto pas mane atsiverdus. Vienas, pirmas yra. Nu, blema, neturiu. Aš irgi menas. Ai, blema. Neturiu sveikų. Aš kažkai nesauniai pasidarys feinu. Mėgau čia laikas man. Apšoviu. Mėlis ir pas mane šliaužiam. Ah, nokino bachūrą, spėliu. Artilerija dar palygant. Mes nemato kur šaučiu. Jauzio jį ir pakiojau. Pagelbėkit man, nebedaug. Greitai, kalk. Gal negausim artilerijos.